makijažas, manikiūras, pedikiūras, epiliacija, soliariumai, botokso procedūros. Dieve, o kai pagalvojai, vaikystėje užrišdavo kažkokį baisų raudoną kaspiną ir jau visi sakydavo, gražuolė. Keičias gyvenimas. Mama, vaikas sako, einu pasivaikščiot gerai, kur tu eisi suskilę pėtkelnėse? Mama, nevadink taip mano draugės. Čia žinok, tokiu atsintėtų, dar pamatys. Supratau. Rumunijoje, žinai, tokia šalis, kur tai išsivyščius, tai nelabai taip sunkiai suvoksi. Politikai kalbas ir pristatinėja savo ekonominės vizijas, kur Rumunija eis ekonominė prasme. Vienas politikas sako prieš rinkimus. Reiškia taip, mes galvojam, kad po taip daugmaž 50 metų mes būsim jau geresni ir už Vokietiją ir juos žadame aplenkti, nes jokių čia nematom ir problemų. Oponentas sako, taip, aš suprantu, bet ką jūs žadat tokio blogo su Vokietija padaryti? Ups. Taip, Lietuvai nebetinka, mes realiai einam po truputėlį į priekį. Kad nereikėtų pripažinti savo neišmanumo, gydytojai pripažino, kad pacientas mirė dėl to, jog nepersiuntė žinutės 10 žmonių ir taip nutraukė grandinę. Atsimeni tas turbūt. Dar vienas. Blemački sako, užsirovėm ant spamo. Žinot, kur, nusprendžiau šį bei tą pasididinti. Išleidau $50. Ir ką jūs manot? Gaunu tą siuntinį, atidarau ten lupą. Pasididink trigubai. Geras. Jolanta taip greitai bėgo nuo maniako, kad jo antrame rate jį pasivijo ir užpuolė jį už nugaras. Čiako Noriška istorija. Sako, kokios mano seksualinės fantazijos savaitgaliu? Aš jų turiu. Išsimiegoti visom pozom. Mielas toks ir fainas. Dar vienas. Mergina kabinete darė fiziką, bet kadangi duris buvo atidarytos, reikėjo paruošti ir chemiją. Iš mokyklos. Geras. Kai negirdėtų. Nutikimas rojuje. Ateina pas Dievą. Šventas Petras, Dievo, reiškia, vartų ir tai yra rojaus vartų sergėtojas ir sako, Dieve, pas jūs netikintieji, čia atėjo ateistai. Sako, pasakyk, kad manęs nėra. Ir dar vienas, gal jau paskutinis iš manęs. Vyras ateina pas moterį gydytoją ir sako, atleiskite, turiu tokią bėdą, mano daiktas visą laiką pasiruošęs, visą parą, žinokit. Gal galit man ko nors išrašyti? Gydytoja taip akinius ant nosies padeda pačioje ir sako, galėčiau valgį, pastogę ir 1000 eurų kas mėnesį.